Gerai, iš tikro pasidėjau, pagalvojau, visgi klasė, na, jinai visada praktiškai turi turėti initializingą, inicijavimą, kitaip sakant, kad jinai būtų taisyklingai parašyta. Tai nusprendžiau, gal aš tą dalyką visgi parodysiu, kam jis reikalingas, kaip jis atrodo ir taip toliau. Tai pirmiausia, tai pasinaikinkim printą, kad mums nieko neprintintų, kad būtų tuščias langas. Ir prisiminkime vieną dalyką, kad initializingą turi tik tais klasės. Structui to nereikia, structas to neturės, tik tais klasės. Tai aš structą pasinaikinu, nes mes su juo nedirbsime, pasiliekam tik tais prie klasės. Initializingas, inicijavimas, tai yra kaip ir funkcija, tai iš principo lygiai tas pats, kas mes rašytumėm funkciją ir visą kodą toliau. Tik tai jisai vietoj function vadinasi init. Ir visa kita lygiai taip pat. Lygiai taip pat, kaip kad būtų funkcija. Taip. Pasilikime gal tik šitą kaip pavyzdžiui, po to aš jį iškomentuosiu, nes mums jo nereikės. Kai mes kūrėme paprastą funkciją, klasę atsiprašau, mes po to nusirodėme tam tikrus duomenis, ar ne? Bet kai mes turim inicijavimą, mes visą tai nusirodysime pačioje klasėje. Reiškia, po to, kai mes prisiskirsim klasę, kad mums nebereiktų daryti papildomo darbo, tam iš principo inicijavimas ir reikalingas. Taigi, mes turime klasę žmogus, ta klasė turi vardą, pavardę, amžių, bet mes nieko čia nesam prisiskyrę. Mes visą tą padarome būtent init funkcijoje. Galbūt, kad jums būtų šiek tiek aiškiau, aš norėčiau, kad sukurti funkciją iš karto, kad jūs suprastumėt, kur ką reikia įrašyti. Tai čia mes įrašome parametrus, o čia mes įrašome statementus. Kas tie parametrai ir statementai? Parametrai, tai iš principo mes nusirodysime čia savo kintamuosius ir tie kintamieji, kas bus tokie. Ta prasme, duomenų tipai, kokių duomenų tipų kintamieji bus. Kaip pavyzdys. Aš įsirašau vardas ir vardas bus stringas, taip? Įsirašau pavardė. Pavardė taip pat bus stringas. Na ir amžius. Na, amžius bus integer, ne? Ok, parametrai surašyti, dabar statementai. Statementai reiškia, šitoje vietoje mes turėsime susieti mūsų kintamuosius su kintamaisiais, kurie yra initializinge. Na, iš principo viskas, ką mums reikia padaryti, tai mums reikia vardui priskirti vardą. Iš principo taip ir atrodys. Vardas lygu vardas. Bet šitoj vietoj Swiftas nelabai pritars. Todėl, kad mums reikia dar vieno stebuklingo žodelio, kuris rašosi self. Reiškia, jisai nurodo, kad mes naudosime kintamąjį, kuriam priskirsim kintamąjį. Tai vis tiek, self žodelis nurodo, kad mes naudosim šios klasės, savos klasės kintamąjį, kuriam priskirsim kintamąjį iš mūsų init funkcijos. Reiškia, šitas kintamasis yra čia, o šitas kintamasis yra čia. Dabar pagalvosite, kažkokia nesąmonė, ar ne? Iš principo yra taip, čia yra kintamieji, kurie yra sukuriami viduje funkcijos, viduje klasės, o šitie kintamieji yra naudojami tada, kai mes iššaukėme šitą klasę, ir mes tų kintamųjų vietas jau įrašome kažkokius duomenis. Visgi aš vis dar gaunu errorą, todėl kad man reikia initas. Turėkite omenyje, kad visada turi turėti visus parametrus, visus kintamuosius, kurie yra klasėje. Negalima nei vieno praleisti. Reiškia, visi turi būti surašyti čia ir visi turi būti surašyti čia.
Tai va. Tokiu atveju, kaip ir viskas būtų gerai, bet dar yra viena problema. Mes išaugdami savo funkciją nenusirodėm parametrų. Ar ne? Tai dabar žiūrėkite, kaip bus. Jeigu aš iššokinėju mūsų funkciją, man iš karto išmeta suflerį ir liepia suvesti. Iš principo mes padarysim viską, ką čia padarėme, tik tais šitoj eilutėje. Tai kaip pavyzdys. Tai vardas Tomas, taip, pavardė Kubilas ir amžius 33. Reiškia, šitų eilučių mums nebereikia ir mes turime iš principo lygiai tą patį. Kaip matote, klaidos nebėra. Na ir pabandykime išprintinti. Pavyzdžiui, Tomo amžių. Tomo amžius yra 33. Čia iš tikrųjų yra taisyklingesnis rašymas arba teisingas rašymas klasių, naudojant initializingą. Dar vienas dalykas, turėkite omeny, kad initializingų gali būti daugiau. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, susikūrėm kitą klasę, kad ir tas pas Tomas, sakykime, ne? Ir mes nieko viduj neįrašome, visiškai nieko. Ir jeigu aš, pavyzdžiui, jam prisiskirsiu Tomą, kaip matote, mes nieko nematome. Na, kol kas taip ir palikime. Bet jeigu Tomas paveldės viską iš žmogaus, žiūrėkite, kas bus dabar. Mes turime Tomui visus, na, viską, ką norime suvesti. Atsimenat, kaip tada darėme irgi kelis pacientus, ar ne, su kodo blokais. Tai šiuo atveju mums užteks tik vienos eilutės. Čia mes susikūrime vieną, susikūrime, pavyzdžiui, tada, kaip tada, ar ne, atsimenat, susikūrim tada, kuriam priskirsim vėlgi, nu, kad ir tą patį žmogų, ar ne. Ir mes vėl galime visus parametrus naudoti naujame objekte. Tai reiškia, iš principo, kad jūsų labai nebalamutin, tai norėčiau pasakyti, kad tai yra teisyklingas rašymas, reiškia, kad mes nesikartotumėm, nes jeigu mes kurtumėm Tomą, Darių, Andrių ir taip toliau ir darytumėm pagal seną metodą, kurį mokiau, tai visada reikėtų dar ir prie kiekvieno objekto dasirašyti papildomus eilutės, kai šiuo atveju mums nieko nereikia papildomai įrašinėti, nes jau yra viena kart įvesta ir mes tą vieną kart įvestą galėsim naudoti kiekvienam naujam objekte. Ir dar vienas priminimas, kad klasė turi paveldimumą ne tik kintamųjų, ne tik funkcijų, kurias sukūrime, bet ir initializingas. Reiškia, kintamieji, funkcijos, initializingas, viskas gali būti paveldėta kitoje klasėje. Taip pat užsiprenumeruok ir kitą mano kanalą. Ten daug vlogų, dronų video ir visokiausių iššūkių.